Ir šalia mane studijoje literatūros ekspertė Vitalija Maksvytė, kuri šiandien pristatys 3 literatūros pasaulį sudrebinusias knygas. Ar taip, Vitalija? Taip, visiškai teisingai. Tai pradedam ir pirmoji knyga yra Adrianė. Klasikinė, labiausiai iš visų šitų 3. Šiandien mes pristatom 3 romanus, 3 grožinės knygas grožinės literatūros mylėtojams. Tai labiausiai klasikinė yra štai ši pirmoji britų autorės Jennifer Saint debiutinis kūrinys Ariadnė. Pavadinimas iš karto jau mums nurodo graikų mitologiją, ar ne, ir viršelis toks graikiškas. Tai tikrai labai fantastinė, tikriausiai. Ir fantastinė, taip. Tai labai tikrai galima nuskaityti tą žinutę ir stilių. Ir debiutas pavyko. Autorė šiaip pati sako, kad ji nuo vaikystės gyveno graikų mitologijos pasaulyje, labai daug skaitė, labai daug žino tos mitologijos ir dėstė. Gyvendama Britanijoje dėstė universitetuose ir metė viską, tapo grožinės literatūros kūrėja ir lietuvių kalba mes turime pirmą jos romaną Ariadnė, šiuo metu ji yra išleidusi dar 2, kuriuos tikiuosi irgi sulauksime lietuviškai, Elektra ir Regis Atlanta dabar, kad neprimaišyčiau, bet kadangi dar lietuvių kalba knygų nėra, tai galiu ir suklysti, bet pirmoji yra Ariadnė ir iš tikrųjų sėkmingas, puikus debiutas, sulaukęs labai daug dėmesio, labai gerai įvertintas ir pasakojas ne apie kažką kitą, apie Ariadnę, Kretos valdovo karaliaus Minojo dukterį ir Minotauro seserį. Tai kas žino šitą mitą, tai Minojui gimė sūnus, netikras sūnus, ar ne, jo žmona išprievartavo, išniekino jautis. Net tam tikrą prasme galima sakyti, kad žmona sujauktų protu, karalienė įsimylėjo jautį, vyko ta sąjunga ir gimė, žodžiu, karaliui toks netikras sūnus, pusiau žmogus, pusiau jautis, Minotauras ir Ariadnė buvo jo vyresnioji sesuo. Ir, turėjo tokį užmezgė šiltą santykį su Minotauru, nepaisant to, jis vėliau vis dėlto tapo pabaisa ir kai jau tapo to pabaisa, tokiu galios siaubo simboliu, kurį galima išlaikyti tik tai Dedalo sukurtame po Kretos miestu esančiame labirinte, iš kurio nėra jokio išėjimo, tada Minojas sako, tai yra mano sūnus, jisai turi jį kaip strateginį ginklą, kuriuo užvaldys dabar pasaulį, Atėnus, tai ką jis nori užvaldyti, žodžiu. Ir pradeda, grasindamas, būtent panaudodamas tą siaubą, Minotauro sukeliamą pradeda įtraukti į visokias intrigas. Ir ši istorija yra pasakojama, tas mitas yra pasakojamas iš moters, iš Ariadnės pozicijos ir tikrai atkuriamas tas graikiškasis pasaulis, bet kita vertus yra keliami klausimai apie moters vietą tame pasaulyje, apie moters pareigas, apie iššūkius, kiek įmatoma, kiek nematoma. Taip, jinai yra aktuali ir peržiūrimi tie graikiški mitai būtent tokiu aspektu, tarsi kvestionuojant ir truputį bandant ieškoti atsakymų. Tai labai žmogiškas pasakojimas apie tai, kiek ta garbė, nes čia atsiranda princas, karalaitis Tesėjas, kuris nori nugalėti Minotaurą, išvaduoti Atėnus nuo šito Kretos siaubūno ir Ariadnė jam padeda. Ir knyga yra ne apie tai, apie ką pasakoja mitai, bet apie tai, ką šita pergalė kainuoja Ariadnei, koks yra jos likimas ir tai yra moters istorija irgi. Tai iš tikrųjų toks žmogiškas pasakojimas ir taip ir buvo nominuota ir išrinkta kaip fantastinis kūrinys. Jūs ne veltui paminėjot, nes mitai atrodo visai šalia mūsų, bet iš tikrųjų aišku, kad tai yra fantazijos, fantastika. Tai būtent kaip fantastinis grožinis kūrinys gali būti ir skaitoma ši knyga, bet ir kaip meilės romanas, ir kaip mitologijos tyrinėtams, mėgstantiems Graikiją, tai tikrai irgi bus smagu įskaityti. Iš anglų kalbos vertė Egidijus Zaikauskas, beje, irgi lietuvių fantastikos kūrėjas, rašytojas. Tai turėtų būti smagu skaityti, ne tik man, bet ir skaitytis. Fantastikos elementams, ir kurie nori žmogiškai pradą panagrinėti. Tiesiog santykių romano, dramos, tai irgi galima skaityti būtent šitaip, paprastai. Keliaukime, Vitalija, prie antrosios knygos ir ji Goodreads išrinkta geriausia metų knyga ir labai įdomi pavadinimu. Rytoj ir vėl rytoj ir vėl rytoj. Taip, ir iš tikrųjų fantastiškai išskirtinė knyga, labai smagu pristatyti. Dar šiandien taip truputėlį skyriau
dėmesio ir paieškojau informacijos apie pačią autorę. Beje, lietuvių kalba išeina antroji jos knyga, prieš kokius porą metų turbūt šitoj studijai pristatinėjau pirmąją jos knygą lietuvių kalba Paslaptingas J. Fikrio gyvenimas ir atsimenu irgi, kad patiko man ta knyga ir taip su meilė pristačiau, bet šį kartą yra visiškai kitaip. Tai jeigu kas skaitė Paslaptingą J. Fikrio gyvenimą, tai pasiruoškite nustebti, nes autorė kuria visai kitokį pasakojimą. Ir ne veltui taip yra išrinkta geriausia Goodreads'ų metų knyga ir New York Times bestselleris ir yra už ką. Siužetas labai šiuolaikiškas. Ir siužetas, ir veikėjai, ir tai, kas vyksta, koks pasaulis yra kuriamas, iš tikrųjų labai šiuolaikiškas. Ką norėjau pasakyti, kad ieškojau truputį informacijos apie autorę ir šiaip gal suintriguosiu, kad autorės tėtis turi savo gimęs nors Amerikoje, bet jo šaknyse yra minima ir Lietuva. Tai tikiuosi, kad kada nors galbūt Gabrielė Zevin pasirodys ir Lietuvoje, nes ją veda jos šeimos šaknys į Lietuvą. Tai taip, apie ką yra knyga? Knyga yra apie dviejų žmonių draugystę, apie, kaip ir nieko netradiciško, apie jaunų žmonių tapimą brandžiais ir apie geiminimą, apie kompiuterinių žaidimų pasaulį, nuo kuriame šitie talentingi vaikai, nuo pat tokios ankstyvos paauglystės, kai jie susipažįsta itin sudėtingomis sąlygomis ligoninėje, po tokių išgyvendami stiprias traumas, jie susidraugauja ir pradeda tą ryšį kurti ir bendrystę kurti būtent kartu gulėdami ant lovos arba stovėdami prie tų žaidimų automatų ir geimindami, atsiprašau, kalbos puoselėtojai, bet čia tiesiog tas geiminimas, visa knyga yra kaip žaidimas ir tas tempas, ir ritmas, ir pasaulis koks kuriamas. Ir pagrindinis šitos knygos veikėjas Semas sako, kad nieko nėra intimiau, net seksas nėra taip intimu, kaip intimu yra turėti tokį gerą žaidimų draugą. Ir kadangi jie yra labai gabūs, labai talentingi ir visiškai, pamišę dėl to žaidimų pasaulio, jie tampa labai natūraliai žaidimų kūrėjais, sukuria visą pasaulį užkariaujant ir didžiulius turtus ir šlovę atnešantį žaidimą. Ichigo. Ir toliau tie santykiai vystosi toliau, nepasakosiu, kaip viskas baigėsi, bet iš tikrųjų labai daug informacijos yra iš žaidimų kūrimo pasaulio, labai daug informacijos yra, ką reiškia būti įvairių rasių, tokiu tarpkultūriniu žmogumi, jaunu žmogumi šiuolaikinėme pasaulyje, ką mes Lietuvoje gal dar tik pradedam suprasti. Tai šita autorė, aš sakyčiau, atskleidžia globalaus jauno žmogaus pasaulį, kuriame iš tikrųjų žmonės gali gyventi visiškai kitaip, negu mes esam pratę tradiciškai įsivaizduoti. Tai yra labai jaukus, labai švelnus pasakojimas apie santykius, bet kartu labai labai gili istorija apie šiuolaikinį žmogų. Tai tikrai visiems labai rekomenduoju. Tikrai kviečiu nesigąsdinti ir vyresniosios kartos skaitytojus, nes tai yra reta galimybė suprasti, kaip vyksta tas šiuolaikinis gyvenimas. Paminėsiu dar, kad iš anglų kalbos vertė Viktorija Uzelaitė. Ir ką, ir pagal šią knygą jau yra tikrai žinoma, kad bus pastatytas filmas. Kągi belieka sulaukti. Ir tada važiuojame prie paskutinio kūrinio, istorinis romanas, trileris Tavo Margot. Tai kuo sužavėjo skaitytojus? Suomių autorė irgi debiutas, labai tikrai stipri knyga. Vėlgi, tiek dramų, įprastų romanų skaitytojams, tiek istorinių romanų skaitytojams ir, sakyčiau, labai galėtų būti aktuali ir naudinga perskaityti būtent šių dienų kontekste, Rusijos karo prieš Ukrainą kontekste, nes kalbama yra apie ypatingą laiką. Apie laiką 1983-89 ir šiuolaikiniai laikai. Ir pagrindinė autorė šiaip yra suomių žurnalistė, tai yra pirmasis jos romanas ir, kaip ir minėjom, geriausio metų debiuto premija ir daugiau premijų, tikrai labai vertinta knyga. Ir autorė tuo laikotarpiu, jinai buvo suomių žurnalisto dukra, maža mergaitė, ir realiai gyveno, jos tėtis dirbo rytų Vokietijoje, Berlyne ir išsivežė šeimą ir savo dukrą. Ir knyga tikrai, atskleidžia tą autentišką gyvenimą, tokį, koks jis buvo paskutiniais metais iki griūnant Berlyno sienai, iš karto po jos griuvimo. Ir tada šiuolaikiniai laikai ir šiuolaikiniai veikėjai pasako apie santykį su tais įvykiais. Ir iš tikrųjų, yra nemažai daug tokios informacijos arba aspektų, apie kuriuos mes dažnai nepagalvojame. Ir
už ką žmonės tuo metu kovojo, kuo tikėjo, kaip jie jaučiasi dabar, kaip jaučiasi rytų vokiečiai ar ne dabar, koks yra jų santykis su vakarų Vokietija, su likusiu pasauliu. Koks yra santykis su komunizmu pačiu, irgi toks klausimas yra keliamas. Tai šitoj knygoje rasite visą tai, bet svarbiausia yra ne tai. Svarbiausia tai yra meilės ir išsiskyrimo istorija, nes ta maža mergaitė Vija, pagrindinė šio pasakomo veikėja, po tėvo mirties randa jo namuose laiškus, meilės laiškus, kurie yra pasirašyti tavo Margo ir yra kreipiamasi tuose laiškuose jos tėtį ne jo vardu, o vardu Erichas. Ir jis sužino, kad Erichas buvo jos tėčio slapyvardis. Ir kažkokia paslaptinga moteris 4 metus, pasirašydama tavo Margo, rašė jam tos meilės laiškus ir supranta Vija, kad jis tokoja kažkokio labai didelio savo gyvenimo ir savo tėčio gyvenimo etapo. Ir ji tiesiog neria į tą praeities gyvenimą, pradeda tyrinėti, važiuoja į Vokietiją. Tam tikrą prasme tai yra ir detektyvas. Tai irgi tikrai rekomenduoju. Iš suomių kalbos vertė puikiai vertėja Aida Krilavičienė. Tai Vitalija, ačiū labai už knygų naujienas ir ačiū, kad atvykote čia pas mus į studiją.